Sveiki visi, naujas video. Pamiršau, kas čia yra, bet pažiūrėsim. Žodžiu, apyrankė. Tai žiūrėkit, štai tokia apyrankė. Man labai patiko ta oranžinė, kurią kažkada išpakavau. Aš įdėsiu gal nuorodą, pažiūrėsit video. Aš net užsisakiau tokio pačio tipo. Tai va, aš nežinau, ar matosios, bet... Per tą laiką atėjo kitos spalvos vietoj oranžinės, atėjo tokia tamsiai mėlyna, tai žinokit tikrai labai patinka. Nu, aš jos nesimatuosiu tiesiog, nes visos čia vienodos. Vienintelis minusas, kad va čia trūkdo normaliai, va šitas va, užsegimas trūkdo normaliai prakišti pro šitą prosaktį. Ir tada reikia užsidėti. Bet laiko tikrai gerai. Ir man patinka, kad jinai yra plati. Matot, jinai plati. Lygiai tokia pati čia bus, va. Matot, plati. Ir jinai tiesiog gerai atrodo, nes būna labai siauros, tai jos negražiai atrodo. Taip, o šita, kaip matot, maždaug tokia. Tai taip, užsisega, puiku. Bet šiaip nebloga, žinau, kad nuotraukoje atrodė tokia paprasta pilka. Pabandysiu priartinti. Nuotrauko tokia prasta pilka atrodė, o čia jinai tokia blizganti gaunasi. Ir oranžinė, ta oranžinė, o tos oranžinės nebinešioju, nes labai matosi, tarkim, panešioju savaitę ir jau matosi, nu, purvas renkas ant jos. Tai ant šitų, va, nusipirkau tokią tamsesnę. Ir dar turiu tokią juodą, tu aš jums ją parodysiu. Tai va, turiu dar tokią juodą. Video aš nedariau, aš galvojau, čia per daug visiems. Va, galiu parodyti tą. Tai lygiai tokia pati, tik juoda. Gal aš išpakuosiu. Tai va, kas turite Apple Watch Ultras, tai rekomenduoju šitas, tikrai gerai. Ir ant rankos gerai atrodo, ir plačios, ir va čia gerai uždengia, matot, kai gerai va ranką apgaubė, tai parodysiu. Matot, turi va tokius, va matot, gražiai ir tiesiog va čia va uždengia. Va. Tai va, tai rekomenduoju nusipirkti, nuorodą sudėsiu. Tikrai patogas. Dar būna minusas, jeigu jūs nešiojat, pavyzdžiui, striukę žemynę ir labai siaura aplink ranką, tai jos truputėlį, nu, išlenda į išorę, tai reiškia, nu, biškiai pašals. Arba šiaip trūkdo, nes tada reikia tiesiog... Nu, tiesiog išlenda daugiau ant riešo. Tai va, tai iki kitų kartų, nuorodą įdėsiu kaip visada.